Labas rytas, 8 ryto, miegojau 10 valandų. Pasižiūrėk, kaip čia viskas atrodo dabar dienos metu. Gražas vaizdai nuo ryto. Naktį čia gal buvo minus 8 ar minus 10, bet viskas kažkaip gerai. Turint įrangą visą, kurios reikia, tai miegojau va prie minuso, kai ar sniegas yra, ar žiema, tai tikrai įmanoma. Be problemų. Dienos šviesoje daugiau matės visko aplinkui. Tarp kalnų kempingas, tarp kalnų. Žiema. Kapinė stovi va. Vakar ten pasistačiau. Nu viskas. Reiks palikti šitą vietą. Minus 10 dabar. Bet kas čia apsirengus, tai tikrai padori temperatūrą. Kol nėra kažkokio vėjo šalta, tai tikrai viskas tvarkoj. Va, jau susirinkau irgi palapinę. Dviratukas paruoštas. Reiks įdėti link miestelio pasidairyti. Turiu realiai apie kiek čia 4-5 valandas. Tai žiūriu kelius, kokie čia yra ir panašiai. Pietuose tikrai šilčiau, kaip matau. Bet jo, ne visur galiu nuvažiuoti. Tai čia galbūt vienintelis minusas dabar kelionė, kad tam tikrose vietose uždaryti keliai viskas. Tai autobusas kaip ir senai, o pavažiuosiu su juo 300 km. Nu va, dviratis įdėtas, važiuojam. 66 eurus sumokėjau. Tai sakė irgi, kad iki to miestelio, kaip tik iki kurio važiuoju, dažniausiai ir būna tas sniegas ir panašiai. Tai turėtų būti viskas gerai. Aišku, gali būt, kad bus pietinį dalį daugiau vėjo, bet pasižiūrėsim. Svarbiausia, kad galėčiau toliau minti dviračiu. Tai jeigu man pavyks, pasižiūrėsim va rytoj. Aš noriu, va čia išlipsiu, važiuosiu va taip, nes čia tikrai labai gražios apylinkės irgi. Ir tada tiesiai į jau šitą Reikjaviką, nes čionai negaliu važiuoti, nes uždaryti keliai, tai koreguotas maršrutas, tikiuosi, pavyks kažką pamatyti tenais. Tada orus patikrinau, kaip ir turėtų būti viskas tvarkoja. Ir tada rytoj vakare turiu būti pas vieną moterį, kuri man išties parašė jau prieš savaitę laiko, kad jeigu reiks pagalbos ar šiaip nakvynės ar maistą, užsuk ir aplankyti ir panašiai, tai šitie sutikau, nes šio kelionį kažkaip neįprastai daug bendrauju su žmonėm ir panašiai, nors dažniausiai tą vengiu, bet šio kelionį stengiu kuo daugiau tokio atviresnė ir aš būti žmonėm, tai užsuksiu pas Silvą ir jinai man sakė, sutiks lietuviškai mane ir pasižiūrėsim, kaip ten kas bus, gal tada pernakosiu tenai ir viskas, kitą dieną jau į oro uostą pasižiūrėt, reikia vyko, tai smagu. Tai aišku, čia užstrigau dabar žiemos metu 2 dienom, tą aš žinojau, kad gali tai būti, yra kaip yra, praradau vieną dieną, nes vakar nespėjau į autobusą, tai va, tai per trumpesnį laiką reiks susukti daug kilometrų. Nu viskas, išsilipinau. Vestu borganės. Pavažiavau dar truputėlį toliau nei reikia, bet susimokėjau tik iki dar prieš tai sekančio miestuko prieš 40 km. Bet atvažiavau daugiau, dar ir nereikėjo mokėti, žiūrai fainas vairuotojas. Čia yra ir kempingas ir panašiai, bet dar galvoju ką daryti, reiktų minti išties. Bet jau gerai, čia šilčiau, čia nėra sniego ant kelio, šiek tiek sniego va yra, bet viskas tvarkingai. Buvo šilta tenai.
Išvažiavo autobusas, pasikeitė net vairuotojai, tas mano išlipo čianai. Čia miestą va paleido. Susirinkau va viską vėl atgal. Kaip jaučiasi temperatūrų skirtumas, čia dabar realiai šildo palyginus su šiaurė. Reiktų savo čianai gal kokie 2 laipsniai dabar ar net 0. Tenai buvo šiandien minus 9, minus 10, minus 8 ir labai skirias, labai. Tai dabar šiek tiek linoja, bet judu link vakarų, nes man rytoj reikia jau grįžti iki vieno miestelio, nes poryt jau turiu važiuoti link Reikjaviko. Tai va, tai privalau naktį judėti, bet ko tik nepadarysi dėl kelionių. Pamiegojau tikrai daug praeitą naktį, autobuse pamiegojau, tai viskas tvarkoju. Svarbiausia, kad neužlytų visiškai, tai pasižiūrėsim. Važiavau. Tai kokias 3 valandas ir lijo lietus. Šiam 5 km maždaug. Tai čia kažkokie, radau kaip informacijos centrą, nežinau. Kažką, bet galima užeiti vidą. Ir restoranas, bet čia nieko nėra. Dar tuoletai yra. Reikia šiek tiek. Šiaip nesušlapau vartu labai jau smarkiai, bet kelnytės šiek tiek. Aišku, turiu kitas. Trečia nakties tarpus. Bet esu ten, kur reikia būt, kad rytoj pamatyti tai, ką reikia. Ir tada tai parodysiu. Esu va čianai. Ir tai noriu padaryti va tokį ratuką. Nu ir tada viskas atgal jau. Būtų gerai dar į priekį pavažiuoti čiučiut, bet nežinau, dabar svarbu irgi susišildyti. O, šitie radiatoriai labai gerai. Pačiaut iš karto. Rodo lietų visą dieną. Bent jau čia, kur esu. Jo. Čia pasižiūrėjau, dar tenai vidų nunešiau pačiau, dabar va persirinkiau, tai gerai, nes visada negalima labai sušlapus būti ilgai, nes iškart pačiups po to vėl liga. Dabar jau man geriau, tai tikrai nesinori. Reik palauko aprims, pareičiais aprims. Šiek tiek, tai tada varysiu kaip tik ir pradžius drabužiai, nes su šitom kelniam nenoriu važiuoti, noriu tik tuo, tai kažkaip vis tiek, reik palauk dabar, palisėti, gausiu sunkesnę naktelę, bet o ką daryti, čia labai daug ko nepakeli. Tai va, bet gerai, priartėjau ten, kur ir turiu būti vis minus, tai tik nefainai, kad lietus jau. Tikiuosi rytoj matomumą, nu šiandien matomumą, jisai nesugatins. Reik palsėti kažkaip čia nuoja, įsitaisyti ramiai, prisėsti, kad pamėgot. O ką daryti, reik palauk, kol prančius drabužiai. Ir taip labai pasisekė, kad buvo tokia vieta pakelyti, čia iš vis nieko nėra. Tai aš jau net nebesitikėjau rasti, čia dar į vidų galima paužeiti.